してきてアルモナスパレスカAčiū, ačiū. Sveiki visi, laba diena. Ačiū Justinui už tokius gražius žodžius. Turim nepilnų 20 minučių. Aš tikiuosi, kad jums nenusibos to jau pagyvenusio dėdės kalbos. Vienas prašymas, tai, ką išgirsit, nepriimkit kaip gryną pinigą, nes šiaip tokie pasakymai, ką jūs iš manęs šį vakarą norėsit išgirsti, tai yra tik tais jūsų pačių reikalas. Galbūt jūs su manim visiškai nesutiksit, nes nėra jokių šventų tiesų. Kiekviena karta savo tiesą susiranda patys, darydami savo klaidas ir kitaip žmonėje nesivystytų. Bet aš noriu padėkoti jums visiems, kurie esate štai čia šiandien ir aš žvelgiu į kartą žmonių, kurie prabėgus 20-30 metų. Tikėkit, tie metai tikrai prabėgs. Ir jūs labai retas apie tai dabar galvojate. Bet jie taps mūsų valstybė, mūsų valstybės stuburu, nes jūs esate būsimieji mūsų valstybės valdytojai, ministrai, gyventojai, piliečiai, tėčiai ir seneliai. Taip kad šioje vietoje paplokit patį savo su ta žinia, kurią dabar išgirdot. Jūsų ateitis, aš stebiu jūs ir džiaugiuosi. O dabar vienas klausimas, ar jūs pagalvojote iš tiesų, kad kiekvienas iš jūsų ir mes visi kartu esam absoliučiai vienodi, absoliučiai vienodos žvaigždės. Žinot kodėl? Todėl, kad viskas, kas yra kosmose, kas yra Žemėje, kadaise buvo ir atsirado iš prieš milijardus metų sprogusių žvaigždžių. Iš jų susidarė po to ūkai, Žemė, atsirado organinės medžiagos, kilo gyvybė ir atsirado žmonės. Taip, kad šioje vietoje, patikėkit manim, mes visi tikrai, to žodžio prasme, esame kilę iš žvaigždžių dulkių. Visiškai tiesiogiai. Ir tai nėra juokas, tai yra mokslinis faktas. Kita vertus, kokie mes bebūtume vienodi pagal kilmę, mes visi esame absoliučiai skirtingi. Kiekvienas iš jūsų esat unikalus. Kito tokio pasaulyje, kitos tokios būtybės. Vaikino, merginos, nėra. Jūs kiekvienas esat unikalus. Ir šioje vietoje kyla kartais noras pasakyti žmonėms jauniems, kad žmogaus tapimas bendruomeniniu, jisai turi tris etapus. Visų pirma, bet kuris žmogus turi jaustis saugus asmeniškai. Tai, ką dabar darote jūs. Jūs mokotės, renkatės profesijas, ir ateityje, kai jausitės, kad jau lyg ir sukūrėt savo asmeninę gerovę, jūs perėsit į antrąją etapą. Jūs sukūrsit šeimas. Tai yra tas etapas, kuriame dabar gyvena jūsų tėvai, kurie rūpinasi savo šeimos saugumu, finansiniu, namais, apskritai viskuom. Ir po to, kai jau šitas saugumo etapas yra įgyvendintas, ateina žmogui trečias etapas, kada jisai galvoja, ką aš galėčiau dabar padaryti gero visuomeniai ir bendruomeniai, kurioje aš gyvenu. Ir čia yra pats svarbiausias dalykas, nes kiekvienas iš jūsų atėjęs į šį pasaulį, ateina į jį. Nors ir skaudu tai suvokti, ypač vaikystėje, paauglystėje, jaunystėje, bet ateinat į jį dėja, bet laikinai. Gyvenimas yra toksai trumpas žypsnis nuo vieno tamsos taško, iš kurio ateinam, iki kito taško, į kurį mes išeinam. Ir štai pagrindinis dalykas jums, negalvoti apie tai, koks pažymys rytoj bus geras, kaip aš laikysiu egzaminus. Tai be abejo svarbu. Ne tai, kur aš įstosiu, kaip aš pabaigsiu, bet aš norėčiau patarti jums visiems, jauniems, būsimiems mūsų valstybės šeimininkams, jūs sugalvokit ne rytojaus, ne mėnesio, ne metų, o viso savo gyvenimo, įsivaizduokit, jūs žvelgit į savo gyvenimą kaip iš šalies, kaip nuo taško A iki taško B. Čia gimėt, čia išėjot. Ir štai va per šitą atstumą, jūs norit kažką padaryti. Ir sugalvokit, ką jūs galit ir norit padaryti savo darbais, kad pakeistumėt pasaulį link tokio idealo, kuriame norit patys gyventi ir kuriame turėtų gyventi jau jūsų vaikai, kurie praėjus 25-30 metų galbūt čia sėdės, jiems kalbės kiti televizijos žinomi veidai, bet tai bus. Patikėkit manim. Mes visą laiką sukamės ratu. Ir jeigu šitą suvoksit, pažvelkit į savo gyvenimą nekasdienės rutinos dalimi. Žinot, aš galiu patart, nežinau, ar jums tiks, bet
Aš kadaise sugalvojau, bet jau gerokai pagyvenęs buvau. Tai buvo lygiai 2000 metais, sausio pirmąją dieną, kai buvo švenčiamas naujasis tūkstantmetis. Ir aš taip atsisėdau ir pagalvojau, 5 minutes pats su savim. Pasiunčiau mintimis signalą į ateitį kažkada. Ir pagalvojau, vat šitas mintis aš kada sustosiu ir pasigausiu prisimindamas, ką aš tada galvojau. Ir praktiškai dabar, taip kas metus, kas pusantrų, prisimena tas faktas, aha, ir kas pasikeitė nuo to laiko, kada aš tą savo mintį pasiunčiau pat savo į ateitį. Padarykit tą dalyką ar savo 18 gimtadienio progą, dar kažkada. Ir po to eis metai, 5 metai, 10 metai, jūs patys savo mintį pasigausit ir suprasit, kaip toli nuėjot ir ar į tą pusę, ką svajojot tada, tai yra dabar. Pakelkit prašau rankas, kas nėra svajojęs iš jūsų, kad būtų faina turėti laiko mašiną ir keliauti laiku? Tokių nėra. Tokių nėra. Aš net nebijoju. Ir žinot, na, gal ir yra. Tai va čia šitoje vietoje aš noriu jūsų žiausti, nes pats baisiausias dalykas žmogui neturėti fantazijos ir vaizduotės. Vaizduotė yra tas dalykas, kuris mus skiria nuo visų kitų gyvų sutvėrimų žemėje. Nes galbūt, sakysim, taip masto ir delfinai ir visi kiti turi mąstymo užuomazgų, bet jie nei vienas neturi vaizduotis. Nors ką gali žinot, gal banginis arba delfinas, kur nors ramiai vandenyno vidury žvelgia į žvaigždės, ką jis ten svajoja. Bet grįžkime prie tos laiko mašinos. Jinai egzistuoja ir kiekvienas iš jūsų ją žinot ir esat laikę rankose. Tai yra paprasčiausia knyga. Patikėkit manim. Būtent atsivertęs knygą, tu gali atsidurti Cezario smegenyse, ką jisai galvojo kariaudamas dar prieš mūsų erą su galais. Tu gali atsidurti viduramžiais pas žymiausius mokslininkus ir taip toliau, taip toliau. Gaila kol kas, kad ta knyga, ta laiko mašina veikia tik į vieną pusę, tik į praeitį. Bet tai yra pagrindinis jūsų savęs tobulinimo įrankis. Ir aš noriu jums visiems, visų pirma, kad atsimintumėt, jūs esat tokie pat žvaigždės, kaip ir tie, kurie stovi ant scenos, nes mes esam vienos kilmės. Kiekvienas iš jūsų esat unikalus ir nepaprastas. Ir jūs turit pradėti galvoti, ką daryti pasaulyje taip, kad jis dėl jūsų būtų tobulesnis. Labai dažnai jauni žmonės nusivilia tuo, nes Lietuvoje egzistuoja visko neigimo kultas. Jūs šitą žinot. Ir seneliai guodžiasi, kad prie Ruso buvo geriau. Ir visų kitų dalykų būna, kad, na ką čia dabar aš imsiu, darysiu, reikia laukti. Visą laiką bloga valdžia. Valdžia mes neatsivežam iš Latvijos, nei iš Lenkijos, nei iš kito užsienio, nes tiesiog ten jos nėra. Jie yra mūsų dalis. Tai yra jūsų tėvų, klasiokai, grupiokai, jūsų senelių pažįstami. Tai yra Lietuvos dalis. Todėl visuomeniai, išsirinkus tokią valdžią, nereikia pykti ant veidrodžio, jeigu snukis kreivas. Todėl jūs turit padaryti savyje tuos pokyčius, kad kai jūs ateisit realiai valdyti valstybės, tos Lietuvos, kurią mes turim vienintelę, jūs žinotumėt, ką, kaip ir kur daryti. O ne visą laiką laukti malonių. Aš 4 metus dirbau Lietuvos Respublikos Seime ir 1 metus iš jų teko dirbti Seimo pirmininku tuomet, kai reikėjo priimti nors ir skaudžius, bet būtinus valstybė ekonominius sprendimus. Ir patikėkit manim, aš pajutau ir supratau, nors žinojau anksčiau tą dalyką, kad lietuviai dažniausiai, iš kur atsiranda absoliutus neigimas, jie labai dažnai, kai jiems blogai, jie negalvoja, ką aš turiu padaryti, kad būtų man geriau, kad problemų mažėtų. Bet ryte atsikėlė, jie pažvelgė, kad lyja, apsiniaukė ir galvoja, kas kaltas dėl to, kad man yra blogai. Tai va, aš 1 metus buvau tas, kuris buvo kaltas dėl visko, kas yra blogai Lietuvoje. Kad šalnos atėjo, kad nuskendo derlius, tai toliau. Bet niekas nenuves jūsų ten, jeigu nenorėsit patys. Yra tokia arabų patarlė. Galima atvesti kupranugarį prie vandens, bet negalima priversti jo gerti. Tai lygiai taip pat, jeigu jūs lauksit, kol kažkas jūs privers kažką daryti, arba jūs padės ant lėkštutės, nieko nebus. Jūs turite būti aktyvus.
turit realizuoti savo unikalumą. Ir čia labai dažnai jauni žmonės patys save neigia. Tas savęs neigimas ir pagimdo visuomenės neigimą ir neigimą požiūrį į savo kaimyną ir labai dažnai į save. Štai todėl mes, lietuviai, ir esame labiausiai didžiausia savižudžių tauta Europoje, o neretai kai kuriais metais ir pasaulyje. Negalima savęs neigti. Save reikia tik tai steigti ir nebijoti to daryti. Ir visą laiką žinot, aš esu unikalus, aš galiu kažką padaryti. Bet labai dažnai jaunas žmogus, jis kol savęs ieško, jisai, na, įsivaizduoja, kad viskas, kas buvo geriausia, jau buvo anksčiau. O man teko tik tais kažką, vat aš dabar nieko negaliu. Viskas jau atrasta, visos salos sužymėtos, visi vandeninai perplaukti, visi žygdarbiai padaryti. Ne, patikėkit manim. Jums atrodo, kad galbūt Lietuva buvo pati nuostabiausia, kai buvo Vytautas didysis ar buvo Smetona. Ne, patikėkit manim. Kiekvienas iš jūsų esat unikalus tiek, kad galite būti savotiškas Vytautas didysis savo pasirinktoj profesijoje. Ir jeigu jūs sieksite to ir žinosit, kad aš noriu būti geriausias tas, jūs ir būsit tos mažos lietuvėlės, kurią pasirinkot, Vytautų didžiuoju. Taip. Ir tai yra faktas. Ir kai mes sudėsim visus tuos dalykus į vieną, mes ir turėsime tikrai blaiviai mąstančią, jaunatviškai energingą Lietuvą, kuri tikrai, na, kodėl Olandija gali būti tokia, o Lietuva ne, gali. Ir gali būti ir geresnė. Bet vienas prašymas. Lietuvos pasaulyje yra tiek, kiek yra kiekvieno jūsų, kiekvieno pasaulio lietuvio širdyse, galvoje ir atminty kartu sudėjus. Jeigu nebus to, Lietuvos apskritai nebus. Todėl, jeigu jums jinai svarbi, visų pirma, istorija ir lietuvių kalba. Lietuvių kalba yra pats svarbiausias dalykas, kuris mus skiria nuo kitų tautų. Ir, na, atvirai šnekant, yra daugybė tautelių, kurios išnyko ir mes nesuprantam, kaip ten atsitiko. Bet jeigu praeis dar 50, 100, 300 metų, įsivaizduokit, kad lieka tik teritorija, o čia nebėra Lietuvos, nes šalis ir bendruomenė tai nėra teritorija. Jeigu mes pastatom namą ir jame niekas negyvena, tai nėra bendruomenė, tai yra tiesiog plytų ir akmenų krūva, tik kitaip sudėta. Bendruomenė yra tai, kas yra dvasia, tai yra žmonės, jų vaikai, jų gyvenimas, jūs ir esat ta ateitis to mūsų bendro namo. Todėl aš noriu padėkoti ir palinkėti jums kantrybės. Jaunam žmogui iš tiesų atrodo, kad pačios sunkiausias problemos yra tai, kas yra dabar. Patikėkit. Tai yra tik tais, jūs treniruojate, jūs tik žaidžiate prieš rimtas gyvenimo rungtynes, kurios bus esminės. Ir jų bus ne vienerios. O kol kas, na, pažvelkite, kur kas geranoriškiau patys į save. Net ryte, kai ateinat, aš nežinau, merginos šukuojasi, vaikinai gal dantis valosi, gal kai kurie jau skutasi įvairiai, tiesiog pažvelkite į save ir pasakykit, aš toks vienintelis. Ir aš turiu kažką sugalvoti, kad tas vienintelis žmogus kažką padarytų per savo vienintelį gyvenimą. Ir tuomet visi kiti abejojantis dalykai, tokie bus smulkmenos. Pažvelkit, pamėginkit į save, pažvelkit šiek tiek per atstumą. Neįlyskit į tuos visus turimus internetinius burbulus ir taip toliau, nes jie labai, labai dažnai paprasčiausiai tiesiog, na, sudaro jums iliuzijas, kad gyvenat ten, ko iš tikrųjų nėra. Nepakeiskite gaivaus žolės kvapo, žolės vaizdu telefono langelėje. Nereikia to daryti. Buvo daugybė visokiausių įdomių variantų mano gyvenime, bet tada pasijunti pilnavertiškai gyvenantis, kai jauti tikrą nupjauto žolės kvapą, kai jau tie kylanti rūko kvapą ryte anksti, vasarą, saulė kylant. Taip, tai yra nuostabu. Nes labai dažnai žmonės, kurie susikuria labai mažą vizualinį pasaulį, nors jiems atrodo jis didelis ir begalinis, kiek ten tų sekėjų gali būti, 100, 200 tūkstančių ar 58, jokio skirtumo. Bet tai yra vis tiek kažkoks burbulas, kuris neatspindi tos realybės, kuri jūsų laukia. Ir kad po to nebūtų labai skaudu, kai staiga viskas baigėsi, jūs baigėte mokyklą, baigėt studijas, išeinat, o pasirodo, kad ten visiškai ne tas ir ne taip, kam jūs ruošiatės. Todėl
Šioje vietoje aš dar kartą grįžčiau prie mano paminėtų knygų. Skaitykit knygas, būtinai. Nes jūs įsivaizduokit, jeigu jūs dirbat kalviu, jūs norit, kad jūsų kūjas ir plaktukas visą laiką būtų tvarkingi. Negali būti sutrūnyjęs kotas, nes pakėlus virš galvos gali nulūžti ir trinktel per galvą. Lygiai taip pat daugumos jūsų įrankiai bus kalba, mąstymas. Tai privaloma, nes keičiasi, mažėja fizinio darbo, daugėja mąstymo. O jį kaip niekas galanda būtent knygos ir pačių savęs lavinimas. Todėl ruoškit save ne tiek, net nežiūrint kur žmogus mokosi, kaimo mokykloj ar prestižiniai Vilniaus gimnazijoje, jokio skirtumo, jeigu jis nori tai daryti pats čia ir viduje. Tai yra pats geriausias, pats didžiausias jūsų pačių stimulas. Ir dabar tikiuosi, kad iš tų daugybės išsakytų minčių, nors viena kažkurį, nors vieną galbūt iš jūsų, privers vakare susimastyti šiek tiek, pažvelgti kitaip į savo gyvenimą, kuris buvo ir kuris dar laukia ilgas prieš akis, ir šiek tiek kitaip susidėlioti ir suvokit. Dar kartelį. Mes ir jūs, vieno kraujo, mes ir jūs esam vienodos žvaigždės, mes esam iš ten pat visi kilę, ir kiekvienas iš mūsų mes esam unikalus. Jūs tuo labiau, kadangi jau mano kartos unikalumai išeina, o jūs dar tik ateinat. Taip kad būkit verti to, kas yra sukurta čia. Ir mylėkit Lietuvą. Ačiū jums labai.